Arūnai, papasakok apie žvagulius, ką nors. Nu, Irena nori sakyti, kad nebeleidžia niekas, prasme, kaip jie gyveno, stebėjai gyvenimą jų metų. Kaip blogai. Vertintum? Blogai, iš dešimties. Kiek? Žiauriai blogai. Kepė šakočius, elektra pabrango. Ai, darom vizį. Elektra, sviestas 5 gubai, elektra 10 kartų. Kiaušiniai. Kiaušiniai. Kiaušiniai pabrango. Eglučių užsidegti negalim. Ne, dabar kiaušiniai pigu tik pakasyti viskas. Bet iš to bankukų neprikepsi daug, žinai. Ne, bet mes už Ilvą išneikėjom, sako, aš turiu unikalią savybę. Kur aš įlendu, viskas eina iš karto. Įlendo į Venezuelą. Perversmas. Ne, Venezueloje buvo bent jau tiek gerai, kad mes už 500 000 išmokam jų sūnus kalbėti ispaniškai. Po 500 000. Ir jūs turite tą tokią bjaurę savybę, reiškia, tuos šakočius dėt sviestą tikrą. Kur kiti deda kažką ten. Kokia nesąmonė, ateik čia. Ką aš čia sakė, nesąmonė, normaliai sviestą dedu. Ja. Kiaušinius, 2000 kiaušinių į dieną kiekvieną išvaliau. Taip, kiaušiniai, jo viską dedam. Ateik, zuikį, pamatysi pas mane. Tai va, tam ir esmė. Aš tau sakau konkrečiai, ateik, pamatysi. Aš esu dėjęs. Už to vietoje galiu pastovėti už tai. Aš esu dėjęs kiaušinius. Aš žinau, kad tau matos, kad tu esi padėjęs kiaušinį. Aš esu dėjęs, kai... Gerai, mes tada su Arūnu toliau kalbam apie žvagulių verslą, reiškia. Gerai. Taip. Jisai išmano daugiausiai. Jo, jisai iš tiesų deda... Man keisčiausia, kad... Ir kad Žilva nupušęs, tai faktas. Nes nu, jis jau kai daro, tai gerai. Jeigu jis išeina iš scenos, nu, šlapės, po pirmos dalies marškinius keičia, bet kad... Irena bus iki tokio lygio nučiuožusi, aš niekada netikėjau, nes jinai yra vat, būtent ta, kuri prižiūri tą visą... Racionalioji. Taip, taip. O taip kaip ir... Aš labai nesuprantu, ką jos bendra turi su Valinskinai, bet jos kažkuo panašios yra. Ten vis sako, jūs ten to nedarykit, to nedarykit. Sudėlioja jūs kažkokiu būdu, ar ne? Bet, jisai norėjau pasakyti, kad mes abudu esam nepakartojami. Arba nepakaltinami. Nepakaltinami, galbūt irgi tik to. Aš manau, kad nepakaltinami geriau. Nes nepakartojame. Tai, kad Irena tai daro ir prižiūri tą visą bankukinų verslą, tokia praktiškai, žinot, kai buvo ta anksčiau kailių karalienė, tai va čia yra bankukino karalienė, pažiūrėkit, va, uždėkit ant galvos. Aš tikiuosi, tavo galas bus kitoks negu kailės karalienės. Ne, bet Irena moka sutvardyti tuos, kurie mėgsta šakotis, Žilvinai. Okei, gerai. Taškykitės, gerai, bahuriukai, taškykitės.